Aklas pasimatymas. Čia laida Aklas pasimatymas ir su jumis sveikinuosi aš ir Majokštytė. Sveikinuosi ir kviečiu į mūsų reporterio rubriką, kurioje šiandieną, kaip ir kiekvieną mėnesį, norėčiau pristatyti naują mūsų žodžio žurnalą. Tai ypatingasis mūsų leidžiamas žurnalas, kuris yra prieinamas visais keturiais formatais. Jį galite skaityti įprastu spausdintiniu tekstu, galite jį skaityti ir brailio raštu, taip pat klausytis žurnalo garsinio varianto ir rasti jį internetinėje svetainėje mūsužodis.lt. Šiame žurnale, kaip visada, rasite aktualijų iš aklų ir silpnaregių gyvenimo, nuostabių gyvenimiškų istorijų ir medicinos patarimų. Todėl, pristatydama žurnalą, norėčiau būtent pašnekėti apie mediciną. Dabar, įsibėgėjant po truputėlį skiepams nuo COVID-19, mes labai dažnai klausiame savęs, skiepytis ar nesiskiepyti. Šiame žurnale apie tai taip pat rašys ir gydytojas, alergologas ir klinikinis imunologas Tomas Slomskis. Paklauskime gydytojo, ką visų pirma tiria imunologai. Ir turbūt jie tikrai geriausiai žino atsakymą, ar verta skiepytis, ar neverta. Tai specialybė arba sritis, kuri nagrinėja, gilinasi į žmogaus imuninės sistemos veiklą, tai taip pat bando pagelbėti žmonėms, kurių imuninė sistema yra sutrikusi, o jos sutrikimų gali būti įvairių. Tai pavyzdžiui, gali būti pernelyg stipri imuninė sistema, kuomet atsiranda alergijos, arba nusilpusi imuninė sistema, kuomet žmonės, pavyzdžiui, labai dažnai serga. Ar mūsų imuninės sistemos atsparumas daro įtaką skiepų poveikiui? Na, manau, kad daugiausiai įtakos turi, kalbant apie skiepus, kuomet žmonės labai bijo, kad jie yra alergiški, pasiskiepus juos ištiks ir alerginė reakcija, jiems kažkas atsitiks pasiskiepus. Ir tai būtent mūsų ir mano kolegų uždavinys yra tokius pacientus apklausiant, atliekant tyrimus, jeigu to reikia, išsiaiškinti, ar žmogus yra alergiškas, ar jam galima skiepyti šią vakciną, bet kurią kitą vakciną. Būtent gydytojai atsižvelgia į ligas, į žmogaus nusiskundimus, tiesiog duoda tos atsakymus. O be abejonės, kad pats virusas, jisai atakuodamas mūsų imuninę sistemą, ją pažeidžia, o mūsų imuninė sistema nuo tų virusų ginasi. Tai būtent jeigu ta gynyba yra susilpnėjusi, be abejo, toks žmogus dažnai serga, tai tuomet visas toks ratas ir sukasi. Gydytojo straipsnėje skiepytis ar nesiskiepyti, jūs pasakojate ir paneigsite daug mitų, dabar plačiai sklandančių socialinėje erdvėje, bet kas dar žmonės labai jaudina, tai vakcinos efektyvumo procentas. Ką šis procentas reiškia ir ar mes tikrai turėtumėme bijoti, na pavyzdžiui, jeigu vakcina yra efektyvi kokius 95%, ar mes tikrai turėtumėme bijoti tų 5% ir ar tai galėtų tapti mums priežastimi nebesiskiepyti. Ypač turint omenyje COVID-19 infekciją. Tai būtent tie procentai reiškia, kiek vakcina yra efektyvi arba kiek jinai gali mus apsaugoti nuo tos infekcijos, dėl kurios mes ir skiepijamės. Deja, bet šiuo metu medicinoje nėra nei vieno nei 100% efektyvaus vaisto ir taip pat nėra nei 100% efektyvios vakcinos. Todėl, na, naivu manyti arba tikėtis, kad bus 100%. Ir tokiu atveju atliekami klinikiniai tyrimai. Vakcina yra išbandoma su žmonėmis savanoriais, su žmonėmis sergančiais tam tikromis ligomis. Ir yra paskaičiuojamas procentas, kokia tikimybė, kad ta vakcina mus apsaugos arba kad vaistas, pavyzdžiui, veiks. Ir lyginant su kitomis vakcinomis, efektyvumas yra tikrai pakankamai aukštas. Aišku, reikėtų lyginti su konkrečiomis vakcinomis, pasidomėti, pasiskaityti klinikinių tyrimų duomenis, bet visame tai yra sveikas skiepytis ir tuo bent jau, kad mes nesusirgtume. Tai vienintelis kol kas, vakcina, galima sakyti, vienintelis moksliškai patikrintas ir patikimas kelias, siekiant išvengti susirgti šią infekciją. Kitos naujienos. Gyvenimas didmestyje vilioja daugelį, ypač jaunus žmonės, kuriuos į šiuos miestus atveda studijų, profesijos galimybės, darbo perspektyvos. Bet prieš renkant į šiuos dalykus, pirmiausia tenka spręsti būsto klausimą, kuris dažnam lemia nuomą. Laimei, šiandien visą tai palengvina būsto rinkos portalai, brokerių paslaugos, informacijos ir patarimų gausa.
Tačiau su kiek kitokia realybė susiduria sutrikusios regos žmonės, ypač neregiai, kuriems vis dar tenka patirti nesklandumus su brokeriais, būstų savininkais. Su kokiais sunkumais susiduria išsinuomoti būstą bandantys neregiai, papasakos Dovilė Zuozaitė straipsnyje Būsto nuomos labirintai. Čia susipažinsime su neįtikėtinais barjerais ir istorijomis, kurie net gerokai įsisiubavus 21 amžiuje Lietuvoje tampa didelėmis kliūtimis neregiams bandantiems išsinuomoti būstą. Kita neįtikėtina pažintis mūsų laukia straipsnyje unikalios uoslės galimybės. Daugelis atpažįstame pjautos žolės kvapą, drėgnos žemės po lietaus, bet ar žinote, kaip kvepia vėjas žiemą, sniegas ar net baimė, išgastis? Ne tik šie, bet ir visi kiti mūsų supantys reiškiniai, procesai, daiktai turi savo kvapus, tačiau kai kuriuos užuosti žmogui itin sudėtinga. O kitų mes dažnai nepajuntame vien dėl to, kad nesame įpratę per uoslę tyrinėti pasaulį. Manoma, kad žmogus gali užuosti daugiau kaip milijoną skirtingų kvapų. Tai mums padeda pažinti supančią aplinką, apsaugoti save nuo pavojų. Pagal kvapą kūdikis atpažįsta motiną. Pagal jį mes renkamės antrąją pusę, tik to mūsų protas nesuvokia, nes tai pasamoniniai dalykai. O neregiams ir silpnaregiams uoslė itin gelbsti kompensuojant regos trūkumą. Tad kaip mus šis pojūtis veikia, kodėl jis toks svarbus kiekvienam? Mintimis dalinasi parfumerė, kvapų edukatorė, Laimė Kiškūnė. Dar daugiau naujienų skaitykite mūsų žodžio žurnale. O dabar klausomės muzikos, po kurios pratęsime aklą pasimatymą. Čia buvo Irma Jokštytė.